mintis, bet yra dar aukštesnis arbitras nei harmonija. Rimas suardoje. Te suranda mane, jo nutrūkęs ir tobulas balsas. Netiesos atpirkimas, nelaimės ir laisvės pradžia. Kas gyvenime yra? Meilė, laisvė ir kūryba, tai. O, nu, kaip su įdomiais žmonėmis, sėdėti ir kalbėtis, ir kur protingi, įdomus, tai yra kuota tiesiog reiškia, taip. Visi geranoriai benamiai pastūmai, statykite Vilnių.